Paskutinė kelionės po Lenkiją dalis keliauju išskirtinai tik traukiniais. Pirmoje dalyje išvykau iš Kauno geležinkelio stoties, traukiniu pasiekiau Lodzės miestą, vėliau keliavau Lenkijos pietus Klocko miestą. Iš Klocko važiavau šiaurinę Lenkiją į Gdanską ir iš Gdansko į Ščeciną. Ir dabar laukia paskutinė kelionės atkarpa naujuoju maršrutu. 12 valandų kelionė traukiniu iš Ščecino į Lietuvą. Paskutinė kelionės diena šiandien ir ilga kelionė manęs laukia iš Ščecino iki Mockavos. 12 valandų kelionė, gal 12 su viršum ir dar po to iki Marijampolės važiuosiu greičiausiai, nežinau arba iki Kauno, dar tiksliai nežinau šito. Taigi tokia kelionė, bilietą aš pirkau per Lenkijos tinklalapį Intercity, nes palyginau kainas Lietuvos geležinkelių tinklalapį iš Ščecino iki Mockavos, iki Kauno. Bilietas 35 eurai, o Lenkijos tinklalapyje 19,90. Tai nežinau, toks didelis skirtumas. Ir Lietuvos puslapyje nebuvo jokių nuolaidų 35. Nėra taip, kad perki bilietą pigesnį negrąžinamą, kurio negali grąžinti, jeigu persigalvosi, tai būna tie pigesni, bet šiuo metu nebuvo jokio. Šiandien sekmadienis, galbūt užimtumas didelis, todėl nebuvo jokių nuolaidų, bet reikia palyginti Lenkijos tinklalapio ir Lietuvos tinklalapio ir būna taip, kad kažkur gali būti pigiau, taigi už 20 eurų realiai važiuosiu 12 valandų traukiniu tokią ilgą kelionę. Ką galiu pasakyti apie šį miestą, apie Ščeciną, antrą kartą aš jau čia esu ir vis jame nepasivaikštau, neapžiūrau šio miesto. Jisai yra įdomus, po šią geležinkelio stotimi yra įėjimas į tunelius. Norėjau aš tuos tunelius būtent aplankyti ir tie tuneliai, jie yra prieinami kaip muziejus padarytas, bet jie skirti buvo Antrojo pasaulinio karo metais slėptis nuo bombardavimo ir jie yra didžiausia Europoje slėptuvė, labai dideli. Nežinau, kiek jie tiksliai ten kilometrų, bet Antrojo pasaulinio karo metais net 5000 žmonių tilpdavo į tą tunelį ir galbūt netgi jisai paskui praplėstas buvo dar šaltojo karo laikotarpiu. Bet neįsiu, kadangi informacija yra, kad negalima nei filmuoti, nei fotografuoti viduje, tai jau šitie dalykai iš tikrųjų mane šiek tiek erzina. Susimokėsi bilietą, brangiai mokėsi ir tu negali pasidaryti net nuotraukų. Dar noriu papasakoti tokį nutikimą. Vakar, kai atvažiavau į šią stotį, išlipau, tai iš tikrųjų mane labai nustebino tiek daug policijos. Suskaičiavau lygtais 12 policininkų, visur jie stovi, ir perone 2, ir stoties šitam laukiamajame, ir prie durų, visur, kur tik tais neini, ten visur policija. Ir negana to, kad policija, bet su jais dar ir kareiviai, tokie kaip, nežinau, aš ten gal kareiviai ar kažkokia sukarinta policija su automatais netgi. Tai iš tikrųjų taip neigiamai nuteikia iš karto. Nežinau, kas su Lenkija pasidarė, kodėl jie taip militarizuojasi ir labai jauti tą tokią kontrolę, bet kur tą kontrolę jauti. Jau nekalbu, jeigu reikia filmuoti, įsitraukti kamerą, tai tada iš vis be šansų, ten kils iš karto tau daug klausimų. Aš suprantu, galbūt dėl to, nes buvo čia daug incidentų Lenkijoje ir būtent susijęs su geležinkeliais. Buvo rusų agentų, buvo sugadinti geležinkeliai ir lygtais traukinys kažkuris buvo nuo bėgių nuverstas. Tokių incidentų visokiausių buvo, tai jie dėl to greičiausiai tokią kontrolę dabar ir taiko, kad nebūtų jokių incidentų. Viską suprantu, bet jeigu keliauji šiaip tik tais, nefilmuoji nieko, tai kaip ir netrukdo jie. Bet jeigu nori pafilmuoti ypač traukinius, tai jau didelė problema.
Kągi, dabar eisiu jau link perono, žiūrėsiu, iš kurio perono traukinys išvažiuoja. Važiuosime 12 valandų, parodysiu aš jums šią kelionę. Traukinys vėluoja apie 20 minučių, laukime perone, labai buvo šalta, apie -15 laipsnių šalčio šiuo metu ir mačiau ne vieną žmogų, kuris trepsėjo kojomis laukdamas šio traukinio, nes išties labai šiandien šalta. Vienas kol kas esu visame skyriuje, štai kaip bus patogu važiuoti, nežinau tik kiek laiko, vėliau turbūt kažkas vis tiek ateis. Ir šis vagonas yra skirtas iki Mockavos. Pirmi gal 4 vagonai. O jau kiti likusieji bus atkabinti pakeliui. Nežinau, Poznanėj stos ilgai, po to Balstogėje ilgai stovi atkabina būna vagonus. Štai toks vagonas sušvilpė ir jau išvažiuojam. Nusimato puiki tokia lengva kelionė. Kažkaip jaučiu, kad viskas labai gerai seksis šioje kelionėje. Pirmasis sustojimas Ščecin-Dabija ir šiame maršrute iš viso bus 26 sustojimai, skaičiuojant iki Mockavos. Zbliżamy się do stacji Stargard. Na stacji można przesiąść się do pociągów dalekobieżnych, regionalnych oraz podmiejskich. Osoby wysiadające prosimy o zabranie swoich rzeczy oraz zachowanie ostrożności. Przepraszamy za opóźnienie pociągu. Miestas Stargardas, netoli esantis Ščecino. Šiame mieste yra svarbus geležinkelių mazgas, kuris nukreipia traukinius į Ščeciną, į Poznanę, į Gdanską. Vakar, kada važiavau iš Gdansko, tai taip pat yra sustojimas šiame mieste važiuojant link Ščecino. Vagone yra daug laisvos vietos, traukinys nėra perpildytas. Toks tualetas šiame vagone švarus ir tvarkingas.
matosi jau gana toks senas sniego valymo lokomotyvas, bus dyzelinis. Pereisiu pro vagonus, pasižiūrėsiu, kokie jie yra. Štai va tokios vietos, sėdėti po 2 ir yra toks skyrius, kuriame galime nusipirkti kavos ar be užkandžių. Taip pat čia galima laikyti savo dviračius, netgi yra užraktas, galima prirakinti dviratį ir nebijoti, kad kažkas išeis su ne savo dviračiu. Vienas vagonas yra padalintas į 2 skyrius, štai vienas skyrius toksai 2 klasės ir yra štai tokie skyriai 1 klasės. Zbliżamy się do stacji Poznań Główny. Przepraszamy za opóźnienie pociągu. Na stacji można przesiąść się do pociągów dalekobieżnych, regionalnych oraz podmiejskich. Osoby wysiadające prosimy o zabranie swoich rzeczy oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż z PKP Intercity. Labai garsiai kalba pranešėjas, niekaip neina pritildyti to garso ir kada supypsi, tas pypsėjimas tai tiesiog rėžia per ausis ir netgi toks šiek tiek skausmas per ausų būgnelius ir aš bandžiau visaip pritildyti, bet mechanizmas neveikia, garso negalima pritildyti. Traukinys atvažiavo į Poznanę, vienas iš didesnių miestų ir turėtų jisai čia stovėti 13 minučių, bet įtariu, kad tikrai tiek nestovės, nes vėluoja. Jis jau turėjo išvažiuoti tokiu laiku iš čia, tai pasivaikščioti net neįsiu, nes bet kuriuo momentu gali išvažiuoti. Daug prilipo keleivių, tai mano kelionė vienam jau baigėsi, dabar jau turėsiu tikrai kompanijos, važiuosiu su kažkuo tai. Išvažiuoja jau, kaip ir sakiau, ilgai nebus sustojimas ilgas Poznanėje ir užtruko viskas maždaug 5 minutės ir traukinys išvažiuoja. Jau čia tokia yra patikrinta praktika. Jeigu traukinys vėluoja, tai geriau jau, kad ir ilgas sustojimas, neišeiti kažkur toli nuo savo vagono. Kaip ir sakiau, dabar jau važiuoju nebe vienas. Čia štai turi sėdėti toks vyrukas, į tualetą nuėjo iš Kazachstano, važiuoja irgi į Lietuvą. Vairuotojas važiuoja į Lietuvą dirbti, Lenkijoje jau savo atidirbo. Tai bus draugija iki pat kelionės pabaigos. Fainas toks vyrukas iš Kazachstano, pasikalbame. Taip kad kelionė pavyko. По-немецки настраиваешь, потом раз во Франции, там уже французский.
Zbliżamy się do stacji Warszawa Centralna. Planowy odjazd o godzinie 14:57. Ze stacji Warszawa Centralna można przesiąść się do pociągów dalekobieżnych, regionalnych lub podmiejskich. Osoby przesiadające się prosimy o zwrócenie uwagi na informacje stacyjne. Osoby wysiadające prosimy o zabranie swoich rzeczy oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż z PKP Intercity. Next station, Warszawa Centralna. Scheduled departure 2:57 p.m. Varšuvos centrinė stotis ir traukinys gana ilgokai čia stovės, išvažiuoja 14:57. Tai atvažiavom 2:30, tai maždaug 20 minučių jisai čia bus. Išėjau šiek tiek pasivaikščioti. Kol kas dviese važiuojam, ramiai savo šnekučiuojamės ir kelionė vyksta tobulai. Dabar iš Varšuvos sekantis sustojimas bus Varšava Vschodnė ir iki Balstogės važiuos traukinys be sustojimų. Tiesioginis toks maršrutas, nebus nei vieno sustojimo, todėl labai greitai nuvažiuos į Balstogę. Dėl to, kad nuėmė šitus sustojimus, tai sutrumpėjo laikas maršruto, maždaug gal valandai laiko. Następna stacja Warszawa Wschodnia. Zapraszamy do zakupu napojów i przekąsek w automatach w wagonie numer 13. Następna stacja Warszawa Wschodnia. Na stacji można przesiąść się do pociągów dalekobieżnych, regionalnych lub podmiejskich. Ze stacji Warszawa Wschodnia odjeżdżają pociągi w kierunku lotniska Chopina w Warszawie i portu lotniczego Warszawa-Modlin. Važiuojame keturiese ir šis skyrius dabar tokius internacionalas. Pora, kurie lipo, yra iš Vietnamo, aš iš Lietuvos ir šalia manęs, kuris važiuoja keleivis nuo Poznanės į Lietuvą, yra iš Kazakstano. We would like to remind you that the train will be divided at Białystok station. The cars with the following numbers 15, 14, 13, 12, 11 are running to Moskva station. The cars with the following numbers 10, 9, 8 and 7 will terminate here. Please take extra caution during the staging of the car. Sustojimas Balstogė. Vėl aš Balstogėje ir sustojimas 25 minutės net. Taigi šiek tiek pasivaikščiosiu ir nueisiu į stotį, dar nusipirkti noriu vandenio. Nes traukinyje gana brangiai kainuoja, o buteliukai tik pusės litro. Užeisiu į stotį. Yra kelios parduotuvės, kur galima nusipirkti vandenio.
Dėja labai daug žmonių ir aš nenusipirksiu. O, kokia eilė, net nelauksiu, nes dar paskui liksiu, tai tikrai ne. Tikrai čia nepirksiu, dar yra kita parduotuvė, žin kaip kitoj parduotuvėj situacija kokia. Uždaryt. Ką, teks pirkti vagonę traukinyje. Parodysiu, kaip atrodo ši stotis iš išorės. Dieve, kaip šalta, tik išėjau, tai kepurės aš neužsidėjau. Tai labai greitai tik parodau stoti ir atgal. Bėgu tada į vagoną. Štai kokia graži stotis, Balstogės, Belastok. Liko visai nedaug važiuoti. Sunkiausia atkarpa man, o čia visada būna, nes ir Suvalkos ilgai stovi traukinys, pakol pakeičia viską. Tai tokia sunkiausia atkarpa, bet jau beveik namais kvepia, jau beveik namais. Ir aš važiuosiu tik iki Marijampolės, ne iki Kauno, nes atvažiuos manęs pasiimti Marijampolėje. Tai greičiau aš taip grįšiu į Alytų, negu važiuoti iki Kauno ir dar paskui iš Kauno važiuoti į Alytų. Ir atkabins kelias vagonus, atkabins lokomotyvą, vietoje elektrinio bus prikabinamas dyzelinis lokomotyvas, nes iki Mockavos visa linija neelektrifikuota. Einu į vagoną, nes kiaurai per galvą šaltis kerta. Nebeveikia dabar. Nėra elektros. Atjungta. Nes atjungė nuo laidų lokomotyvą ir nebeveikia. Grįžau vis dėlto iki parduotuvės. Jau ta, kur buvo uždaryta, jau dirba. Tai nusipirkau 1,5 litro vandens, užteks man. Następna stacja Suwałki. Zapraszamy do zakupu napojów i przekąsek w automatach znajdujących się w wagonie numer 13. Next station Suwałki. Invite... To jest firma prawdziwa. Suvalkai, jau galima sakyti namai. Liko Trakiškės ir Mockava. Ir Marijampolėje išlipu. Šaltis -17, bet jutiminė tai turbūt -25. Labai šalta, taip kad aš čia tik tais vienai minutei, gal net 2. Ir atgal į vagoną. Šaltis, vos eina nulaikyti kamerą. Nauja stotis. Štai tokia Suvalkų stotis už manęs renovuojama ir traukinys Ščecinas, Mockava, ilga kelionė, bet užtat yra daug pasirinkimų, yra daug miestų, į kuriuos galima nuvažiuoti šiuo maršrutu, ypač Poznanė, tai iš vis esu buvęs Poznanėje, tai labai gražus miestas, labai patiko man tas miestas. Kaip tai nematau visiškai nei apsauginių, nei policijos, kas labai keista, čia visada vaikšto ir vaikšto, bet per tokius šalčius netgi jie nesirodo. O aš išėjau dėl jūsų pafilmuoti, šalta, visas kalatojuosi, o aš va, be pirštinių, viskas, varau atgal. Iš tikrųjų šalta, netgi ir vagonė yra. Dabar dar atjungtas lokomotyvas, jį perstato į kitą pusę, tai
nebešildo, tai iš jų šalta pasidarė. Bet ir šiaip važiuojant nėra labai šilta. Jeigu su striukė turiu būti vagone, tai pakankamai šalta. Šildo labai menkai. Nedaug žmonių liko. Va. Tik aš ir mano draugas iš Kazachstano dviese. O. Paskutinė atkarpa ir bus namai. Kelionės pabaiga Marijampolė. Ir ačiū Jums, kad keliavote su manimi nuo pirmo traukinio iki paskutinio. Ačiū traukiniautojams, kuriems patinka traukiniai. Tutu. Ir pasimatysime kitame traukinyje. Iki kito traukinio. Iki.